Labas rytas. Labas rytas, gerbiami kolegos, pradėme Seniūnų sueigos posėdį, posėdžiu pirmininkauja Saulius Skvernelis. Labas rytas, pirmininkė, kolegos, ar turėtume pasiūlymų dėl Seniūnų sueigos posėdžio darbotvarkės? Siūlymų nėra, tai pirmas klausimas dėl šios dienos Seimo posėdžių darbotvarkės ir pranešėjas Seimo pirmininkės pirmasis pavaduotojas Jurgis Razma. Labas rytas, kolegos. Tai posėdžio pradžia, jį išlieka tokia pat, kaip buvo nuo senesnių laikų, kai aptarinėjom šią darbotvarkę. Teisėjų kandidatūrų tvirtinimas, kai kurie priėmimai, kaip ir būdinga ketvirtadieniui. Na, aplinkos ministras įsiprašė su savo trijų projektų paketu. Na, tikiuosi įrodys, kodėl čia taip skubiai reikia. Ir aišku, mes privalom įrašyti laikinosios tyrimo komisijos išvadų pateikimą, nes laikinųjų tyrimo komisijų įstatymas sako, komisijos išvada ne vėliau kaip kitą dieną po jos priėmimo turi būti pateikta Seimui. Tai nepaisant čia etikos komisijos rašto, mes įstatymo privalom laikytis. Tačiau jeigu jau užsiminiau apie etikos komisijos raštą, tai siūlau į jį atsižvelgti, kai aptarsim kitos savaitės darbotvarkę, kur buvo numatytas tų išvadų svarstymas ir priėmimas, tai ten siūlau išbraukti ir svarstymą, ir priėmimą. Na, o šiandien pateikime, galbūt mes irgi galėtumėm nebaigti iki galo procedūros. Tiesiog komisijos pirmininkas pristatytų išvadas, atsakytų į klausimus, tačiau nedarytumėm balsavimo. Ir na, jeigu kurie Seimo nariai turi ten abejonių dėl tų išvadų teisėtumo, ar ką, tiesiog na, išvengtų tos nežinomybės. Tuo labiau galbūt, kaip čia prieš Velykas kažkas norės ir anksčiau išvažiuoti, koks čia balansas bus Seime. Tai mano siūlymas yra, taip sakant, atsižvelgus iš dalies ir etikos komisijos, ir generalinės prokuratūros prašymą, bet laikantis įstatymų, išvadų pateikimą palikti, pateikimo stadijos neužbaigiant, paliekant ją neapibrieštam laikui, tą būtent balsavimo po pateikimo. Tai manau, kad čia yra normalus kompromisinis pasiūlymas. Čia irgi aš, kaip pirmininkaujantis klausimą, noriu pirmas užduoti. Pirmadienį komisija darbą baigė, tai kaip ir antradienio posėdį turėjo būti pateikimas tada, jeigu jau mes taip procedūrų griežtai laikomės. Na, neįregistravo. Neįregistravo dar. Tai klausimą turi Vytautas Mitalas, Andrius Mazuronis ir Andrius Vyšniauskas. Dėkoju pirmininkė, aš pritariu Jurgio pasiūlymui ir noriu dar dėl kito klausimo pasitikslinti, ar iš šios dienos darbotvarkė įrašyta komitetų pasikeitimas mūsų frakcijos, nes tada norėtumėm jau per šiandien padaryti sprendimus. Ačiū. Taip, rezerve yra komitetų sudėties pakeitimai. Na, teoriškai numatytas ir Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininko tvirtinimas, jeigu
komitetas išsirinktų naują pirmininką, tai visi tie formaliai projektai yra rezervė surašyti. Aš nemačiau, kas antras buvo, tai gal. Aušrinė, atsiprašau, Aušrinė. Gerą rytą, kolegos. Aš dėl popietinio posėdžio, dėl opozicinės mūsų darbotvarkės labai prašyčiau įtraukti dar vieną projektą 14P3467 gamtinių dujų statymo 9-15-16 dalių straipsnių pakeitimo projektą. Ir dar vienas prašymas, galbūt galima balsavimo langą tiesiog atvertą palikti nuo pat 14 valandos. Ačiū. Tai opozicijos valia, jeigu jūs norit po kiekvieno klausimo balsuoti, tai taip ir fiksuojam. Jūs viską surikiuojat ir be abejo pasiūlytas papildomas projektas automatiškai įrašomas. Tai tiesiog sekretoriatas, aš manau, užsifiksavo ir jis darbotvarkiai bus ir atitinkamai pakoreguos balsavimo intervalą. Ačiū. Andrius Vyšniauskas. Ačiū. Aš pirmiausia sureaguočiau tai, ką gerbiamas premjeras Saulius Skvernelis sakė prieš tai. Tai pagal tvarką komisija, kai priima sprendimą, turi įregistruoti išvadą kitą dieną, o tada po tos dienos artimiausiam posėdyje turi būti pateikiama išvada. Tai taip yra ir padaryta, ketvirtadienis yra ta diena. Bet ne dėl šito dalyko aš atkreipiu dėmesį, neprašau išim, bet atkreipiu dėmesį į opoziciją, į opozicinės darbotvarkės klausimą. Tai yra 2.2 rinkimų kodekso 92 straipsnio pakeitimo konstitucinio įstatymo projektas. Atkreipiu dėmesį, kad pagal tą patį rinkimų kodeksą, pagal jo baigiamasias nuostatas, rinkimų kampanijos metu negalima keisti rinkimų kodekso, išskyrus tuos atvejus, kai yra įgyvendinami konstitucinio teismo sprendimai arba ES teisės reikalavimai. Ta pažymi ir teisės departamentas, dėl to bet kuriuo atveju priimti šito įstatymo nėra galimybės. Tai gal gerbent tiek teisės departamentą, tiek teisinės nuostatas, gal jūs galėtumėte išsimti, bet aš aišku to nesiūlau gerbdamos opoziciją. Tik tai rekomenduoju. Tai tik opozicinė frakcija gali spręsti, jeigu manys, kad jūsų argumentai yra pakankamai įtikinantis, tai sužinosim vėliau turbūt. Tai tada, jeigu pastabų daugiau nėra, siūlau pritarti darbotvarkėje. Ar galim šitam klausimui bendru sutarimu? Ačiū. Antrasis klausimas, tai posėdžių savaitė po pauzės savaitės, taip pat pristato Jurgis Razma. Tai gerbėjau kolegos, kaip minėjau, iš kitos savaitės darbotvarkės matykim, kad yra išbraukti komisijos išvadų svarstymas ir prieimimas. Na, o kiti projektai, jie pagal judėjimą Seime, tai antradienį svarstymo stadijoje pasiekia po šiandieninių komitetų, tai prie vakar dienos komitetų išvadų. Vienas kitas pateikimas, tai negalėčiau čia kažko išskirti ypatingai antradienį. Kol kas darbotvarkė nėra ilga, bet kai prieš akis tuščia savaitė, žinom tendencijas, kaip ji pradeda netrukus pildytis pagal atskirus Seimo narių prašymus. Ar galbūt ir vyriausybė dar kažko paprašys. Na, ketvirtadienį čia viešųjų pirkimų įstatymo pataisų priėmimai vyrauja, ginklai šaudmenys. Priėmimas Aleksandro Stulginskio Žvaigždės apdovanojimų ir kiti projektai. Tai vėlgi aš kažko čia ypatingai neišskirčiau, kaip matom, posėdžio pabaiga 15.50, bet vėlgi tikriausiai pasipildys ir bus normali posėdžio trukmė, kai mes susirinksim antradienį. Ar būtų klausimų? Nėra. Trečiasis dėl frakcijų atstovavimo kvotų dviejose komitetuose, biudžeto ir finansų, nacionalinio saugumo ir gynybos, kaip suprantu, Laisvės partija
prioritetą nacionaliniam saugumui nori teikti. Irgi prašau pristatykis. Tai čia nesiūlom kažkaip labai preciziškai tuose komitetuose suskaičiuoti visų frakcijų atstovavimo kvotas, nes nu, yra neatitikimų per vieną tą ir tą ir tą pusę. Tiesiog siūlom patvirtinti kvotas pagal faktą. Tik tai atitinkamai išimant laisvės frakcijos atstovą iš biudžeto finansų komiteto, tai ten raudonai ir parašytas nulis, ir įdedant į nacionalinio saugumo ir gynybos komitetą. Tai kaip esu nekartą minėjęs, pagal šiandieninę Seimo struktūrą, valdančiųjų ir opozicijos santykis komitete turėtų būti arba lygus, arba valdančiųjų vienu daugiau. Na, gali sakyti, kad biudžeto komitete opozicijos vienu daugiau, na, bet prisiminkim, kad darbo partijos frakcijos atstovas čia toks yra labai jau teorinis dalyvis, taip kad čia išlieka lygus skaičius praktikoje, tai dėl to tas pakeitimas yra visiškai pagristas. Tai siūlau patvirtinti pateiktą skvotus. Pasiūlymų, pageidavimų, klausimų nėra. Lauksim laisvės partijos atstovo mūsų komitete nacionalinio saugumo pagaliau. Ir ketvirtas klausimas, kiti klausimai. Nėra kitų klausimų. Tai etikos komisijos raštas gal ir buvo tas kitas klausimas, bet jį aptarėm prie darbo atvarkio tvirtinimo. Ačiū, gražios dienos visiems.